Франция, ебано стой. Стоу галва. Спрэнт. Duomenų dirbtuvės iš vis mauzeris esi, blė. Paprašys, kad jūs čiulptumėt jam bybį. Ar jūs nesuprantat, kad ta mėsa, kuri yra parduotuvėse, ta mėsa yra ne kiauliena ir ne jautiena. Ta mėsa yra iš požemio žiurkių. Žiurkės, kurios yra dinozauro dydžio, gimdo lervas. Bledas, aš tik užkai metus gulėjau už nieką, na. Ma studentų mato šešėlinį internetą. Ten yra slapti konspektai. Saulės sistemoj yra Rusinas. Rusinas tai Sibiro planeta nuo ašigalio iki ašigalio. Tas Rusinas yra šešėlinio interneto pirmoji tema. Valdžia meluoja, kad nėra Rusino. Saulės sistemoj yra arba Rusija, arba Rusinas.
turiu, kad originalus koronavirusas gali būti, nu, humanoidų. Oi, blėt. Niekas nevyksta, niekas nevyksta, supranti? Niekas nevyksta, dar 10 valandų nėra, 10 valandų dar nėra. Valdžia nieko nedaro, nieko nepastatė, blėt. Valdžia užsiema teroru, blėt. Rusai atvažiuoja į Vilnių, Rusai atvažiuoja į Vilnių, Rusai važiuoja į Vilnių. Supranti, Rusai iš Rusijos federacijos važiuoja į Vilnių. Valdžia nieko nepadarė, ateina Rusinas ir valdžia malo šūdą, blėt. Rusai važiuoja į Vilnių. Tikrasis rašymo tikslas. Rašymas yra susijęs su teisėsauga. O teisėsaugos esmė yra, supranti, moteris turi priešų. Teisėsaugos esmė yra surinkti moterų priešų, rusų. Teisėsaugos esmė yra.